labai džiugu, aš manau, kad viena iš tokių gausiausių delegacijų, kuri išvyksta iš Lietuvos į tiek Europos ar pasaulio čempionatus, tai norėtųsi, kad ir į paralimpinės žaidynės tokia delegacija būtų, bet dėja yra atranka visai kitokia, šalių kvotų sistema. Į pasaulio čempionatą mes turim tik atranką, tai yra normatyvai. Ir dabar 18 sportininkų, kurie yra įvykdę normatyvus, visi patenka. Džiugu, kad mūsų partneriai, rėmėjai, kurie prisidėjo prie tų sportininkų išvykimo, mes džiaugiamės, kad bendromis jėgomis galim išvežti 18 sportininkų į pasaulio lengvos atletikos čempionatą. Iš tikrųjų, dar prieš porą metų, kalbėdamas su savo draugais, aš iškėliau savo tokį tikslą nukeliauti į Indiją. Tai Indija mano buvo svajonių kryptis, bet žinoma kelionėms, ne varžyboms. Tai, nes iš tikrųjų lieka ta rizika ir susirgti, ir pasigauti kokią nors bacilą prieš varžybas. Bet tokie kaip kelioniai visą laiką svajojau. Tai šį kartą turėsiu tokį iššūkį suderinti ir kelionę, ir varžybas savo svajonių kryptyje Indijoje. Jeigu kalbėti apie rezultatą, tai planas minimumas tai yra 35 metrai, planas maksimumas vienas dievulis žino. Tai visą laiką galvoju apie tokią minimalią ribą, ką aš numetus jaučiau tokį pasitenkinimą, o kaip ten bus varžybose, bus matyt. Aišku, visą laiką norisi ko geriausio ir prastas tas sportininkas, kuris negalvoja, nesvajoja apie auksą. Kartais žmonės, kurie net vaikščioti negali, o tik tai gali pastovėti ant kojų, jie pasodinti ant triračio bėga. Taip, tai yra labai unikali sporto priemonė, ne tik sporto, bet ir fizinio aktyvumo priemonė. Nes ir visi šitie sportininkai priaugo iki sporto nuo fizinio aktyvumo treniruočio. Manau, kad daug motyvacijos prideda, tik tai dar galbūt per mažai to laiko praėjo, kad žmonės išgirstų, sužinotų apie tai. Ir tie, kurie iš viso dar nežinojo apie šią sporto šaką ir rungtį, galbūt sužinos ir atsiras jų daugiau sportuojančių. Didžiausias lūkestis yra, kad visi sportininkai pasidarytų savo asmeninius rezultatus, o vieta kokia bus, jau čia priklauso ir nuo kitų naujų varžovų, kaip jie bus pasiruošę. Bet sportininkas, kuris padaro arba pagerino savo asmeninį rezultatą, jis yra jau nugalėtojas šiai dienai. Tai aš linkiu visiems sportininkams pagerinti asmeninius rezultatus ir iškovoti valstybinės stipendijas.